kuo tu gimei šiame pasaulyje? Liūtu ar avimi? Aš gimiau liūtu. Gimiau ne tam, kad dirbčiau nuo 8 iki 5. Aš gimiau daryti žygdarbius. Manęs netenkina gyvenimas pagal standartus. Velniop standartus. Aš nesuprantu, ką reiškia būti kaip visi. Ko tu pasieksi, jeigu būsi kaip visi? Kas tave prisimins po tavo mirties? Ką apie tave kalbės vaikai, anūkai? Dar niekas nėra pasiekęs aukštumų sėdint ant savo šiknos diena iš dienos. Judink šikną. Daryk. Daryk arba nemaišyk kitiems. Nori keltis 6 ryto, važiuoti į darbą, 12 pietauti, 5 grįžti namo ir spoksoti į televizoriaus dėžę? Nori stabilaus vidutinio gyvenimo? Tada mums nepakeliui. Aš negaliu pakęsti vidutinumo, standartų, bendruomenės priimtų normų. Aš kitoks nei visi. Aš išskirtinis. Netiki manim? Netiki, kad aš gyvenime pasieksiu aukštumas? Tada dink iš kelio, nesimaišyk. Šalia manęs turi būti alkani žmonės. Alkani pergalių, pasiekimų. Aš nesiruošiu, būdamas 50, sėdėti sudėjus rankas, valgyti sumuštinius bei gailėtis, kad jaunystėje kažko nepadariau, kad tingėjau, kad negalėjau pakelti savo užpakalio nuo sofos. Tu nori ramiai sulaukti pensijos ir skaičiuoti centus parduotuvėje? Nori senatvę praleisti lovoje? Jaunystė ant sofos, o senatvė lovoje? Tikrai? Tu tam buvai gimęs? Tu buvai gimęs, kad papildytum statistiką? Ne mano atvejais. Judėk, galvok, mąstyk, kurk verslą. Nepasisekė? Gerai. Gavai patirties. Nekartok klaidų. Kurk dar kartą. Mokinkis, progresuok. Daryk ką nors, tik nestovėk vietoje. Standartai žudo. Tingėjimas žlugdo svajonės. Geriau būk 70-metis, kuriam nepavyko, negu tas, kuris ir piršto nepajudino per visą savo gyvenimą. Koks skirtumas, ką pasakys kiti? Čia tavo gyvenimas ar jų? Vaikai didžiuosis tavimi ar jais? Jeigu visada klausysi kitų nuomonės, taip ir liksi be savo. Tu galvoji, vilkas neužmiega naktį dėl avies nuomonės? Būk vilku, velniop avies, velniop kitų nuomonės. Daryk. Netiki savo jėgom? O kas tikės? Kiti? Kiti nori tave sužlugdyti. Tikėk savimi. Kaip tu gali sakyti, kad tai neįmanoma, jeigu net nepabandėjai? Visi klysta, visi suklumpa. Tu galvoji, Jordanas nėra prametęs svarbių metimų? Tu galvoji, Ali nėra pralaimėjęs kovos? Kompanija išleidusi Angry Birds prieš tai turėjo 51 žaidimą. Ir tik iš 52 karto studijai pavyko sukurti šedevrą. 51 feilas, o tu pasiduodi net nepabandęs? Bear Grylls nukryto iš 500 metrų aukščio. 1,5 metų gulėjo reabilitacijoj. Buvo paralyžiuotas. O dar po pusmečio užlipo ant Everesto viršūnės. O tu negali, nes neužtenka laiko? Nes tau skauda pirštą ar nenori praleisti Walking Dead serijos? Daryk, pailsėsi paskui. Pamiegojai, pavalgiai, gerai, kipk į darbus. Skaityk knygą, treniruok kūną, galvok verslą, padėk žmonėms. Daryk, bet nesėdėk. Nelauk rytojaus. Daryk dabar. Pailsėsi kitame gyvenime. Tu gimei žygdarbiams. Tu gali daugiau. Žymiai daugiau. Kuo tu gimei šiame pasaulyje? Liūtu ar avimi?